Mes čia mėgaujamės japoniškai itališku fiatu iš Tailando, o štai Vytenis irgi turi kuo pasimėgauti. Tik atsargiai, Vyteni, atsargiai. Bjaurus, šlykštus, tiesiog nepakenčiamas oras šiandien. Bet širdį bent kiek glosto šiandien mano mėginamas Porsche Macan Turbo. Trumpai apie šį automobilį. Jį patobulino Startline specialistai, todėl dabar jis turi 500 arklio galių. Ir tai tikriausiai vienas pirmųjų pasaulyje Porsche Macan Turbo automobilių, kuriam buvo perprogramuotas variklio valdymo kompiuteris. Bet apie viską iš eilės, o prie galio šiandien mes dar tikrai sugrįšim. ...2014-aisiais debiutavęs Macan iššoko į didesnio brolio Cayenne vežes. Porsche galutinai pasidavė visuotiniai visureigių mados bangai ir sukūrė dar vieną, mažesnį visureigį, kuris labai sėkmingai tapo geidžiamu automobiliu. Nuomonių apie jį yra įvairių. Vieniems tai tik mažesnis Cayenne, kitiems brangesnis Audi Q5 su Porsche ženkliuku. Tačiau realybėje tai savo charakterį, savo pirkėją ir savo unikalią savybės turintis automobilis. Visada kiek skeptiškai žiūriu į tokius, kiek padidinto pravažumo miesto visureigius, ypač jeigu jie apibūdinami kaip sportiški. Tačiau Macan įrodė, kad neveltui nešiojo Porsche ženkliuką ir nuomonę apie jį teko formuoti iš naujo. Tiesiai šviesiai sakau, tai automobilis viršies lūkesčius. Šis Porsche Macanas mane nustebino dviem dalykais. Vienas labai malonus, kitas netoks malonus. Tas malonus dalykas tai yra vairuotojo pozicija. Tikriausiai pati geriausia ir pati patogiausia, kurioje kada nors esu sėdėjęs. Super. Jokių priekaištų, jokių trūkumų. Kitas dalykas, kuris man netiek labai patinka, tai mygtukų gausa. Ir tai, kad patvirtinčiau savo žodžius, aš tuos mygtukus suskaičiuosiu po vieną. Šiek tiek kantrybės, bet rezultatas, manau, gali nustebinti net ir jūs. Taigi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 98, 99, 100, 101, 102. Maždaug 103 mygtukai. Dar gale nesuskaičiau, tai iš viso turėtų būti apie 110. Mygtukų gausa kiek glumina. Jų pilna visur ir kartais, sakysi, viskas tiesiog mirga, kai nori surasti tą vienintelį, kurio tau reikia. Galiausiai paskiriau porą minučių, viską išnagrinėjau ir jungiau tai, kas buvo reikalinga, išjungiau, ko nereikėjo ir daugiau į tą makalinę rankų nekišau. Sukoncentravau dėmesį į kitus dalykus. Pavyzdžiui, kaip ir pridėra šiuolaikiniam sportiškam automobiliui, Macan turi anglies pluošto elementų interjero apdailoje. Malonu, kad vokiečiai nieko neapgaudinėjo ir visur naudoja tikrą anglies pluoštą, o ne jį imituojančią plėvelę. Tebūnie smulkmena, bet būtent tai parodo, kad kuriant šį automobilį į nieką nebuvo žiūrima atlaidžiai. Tikriausiai dėl to paties noro viską padaryti, kaip priklauso, Macan turi nuostabiai suprojektuotą vairuotojo poziciją. Labai greitai sureguliavau sėdynę, vairą ir užplūdo džiaugsmas. Idealu. Aš suprantu, kad esu miesto visureigė, bet jaučiuosi kaip tikram sportiniam automobilyje. Džiaugsmas tuo nesibaigė, nes Macan pasižymi ir patogumu, bei demonstruoja, kad puikiai tinka kasdieniam važinėjimui. Idealus sportiškumo, komforto ir patogumo balansas, kuris leidžia puikiai jausti automobilį bet kokiomis sąlygomis. Pilve pradėjo skraidyti drugelį, kai su Macan pradėjo važiuoti. Retas automobilis nuo pat pirmų metrų sugeba pateikti tiek daug aiškumų ir konkretumo, ko iš jo galima tikėtis. Labai tikslus ir informatyvus vairo mechanizmas suteikia malonumą valdyti šį automobilį. Sportiška sėdėsena leidžia jausti inercijas, todėl puikiai juntama ne tik ką veikia Macan priekis, bet ir galas. Važiuojant mieste jis demonstruoja patogumą ir kelio nelygumai nei automobiliui, nei vairuotojui nėra kančia. Tai gerąja prasme labai dviprasmiškas automobilis, aiškiai demonstruojantis įgimtus Porsche genus.
aš mėginu pačią galingiausią Macan turbo versiją. Tai 3,6 litro benzininį variklį su dviem turbinomis turintis modelis, kuriame standartiškai beveik 400 arklio galių. Po startline įsikišimo arklių kaimenė išaugo iki 500. Ką visa tai reiškia? Dar daugiau sportiškumo ir dinamikos, kurie šiam automobiliui labai tinka. Pajudant iš vietos, startas atrodo kiek lampokas, tačiau iškart po to atrodo, kad į Macano galą visa jėga įvažiavo garvežys ir nusvedė jį į priekį. Nepaisant to, Macan puikiai moka važiuoti ramiai. Jeigu akceleratorius spaudžiamas švelniai, automatinė pavarų dėžė nejuntamai paaukština pavaras ir nei streso, nei raumojimo nebelieka. Šis Macan yra labai plataus diapazono automobilis ir tai pagirtina, nesvargu ar kuris nors kitas tokios klasės automobilis galėtų tuo pasigirti. Pasigirti gali ir Startline specialistai, kurie vieni pirmųjų pasaulyje tokia Macan turbo sėkmingai padidino galę perprogramavę variklio valdymo kompiuterį. Buvo ir šiaip yra standartiniuose automobiliuose 400 arklio galių ir 550 Nm sukimo momento. O dabar yra? Dabar yra 600 Nm ir 500 su trupučiu arklio galių. Taip, tai yra tik programinis būdas, jokių papildomų intervencijų, viskas daryta išlaikant ekologinius normatyvus ir neperžengiant logikos ribų. Tie 100 arklių į variklį lengvai netėjo. Tam, kad juos prisijaukinti, teko įdėti daug darbo, nes reikia, kad tie arkliai ne tik atsirastų, bet ir nešlubuotų. Tai ganėtinai naujas projektas, buvo labai sudėtingas. Patiem programavimo protokolams dar tik tai keletą savaičių, kaip išėjo visam pasaulyje galimybė programuoti. Mes, kaip bematant, čiupome šitą projektą. Aišku, dėjom viltis į partnerius Europoje, ganėtinai stiprius, kurie gelbsti ypatingai sudėtingose situacijose, kai visiškai nauji projektai, kai labai mažai yra inžinierinės informacijos, bet netgi ir jie negalėjo labai daug ko padėti, tai iš tikrųjų buvo labai sudėtinga. Taigi, projektas naujas, duomenų nėra ką daryti, ogi dirbti, dirbti ir dar kartą dirbti. Procesas pats pirmas, tai yra, kai tik atsirado galimybė programuoti, yra nuskaitama originali programa ir analizuojami parametrai, analizuojami nustatymai, atliekama be galo daug data loggingų, važiavimas tiek ant stendo, tiek gatvėje ir testuojami parametrai, paskui jie koreguojami ir vėl testuojami. Žiūrimi limitai, ribos, mazgų našumas, pajėgumas, mišiniai ir taip toliau. Iš tikrųjų rezultatas džiugina kaip su standartiniais mazgais. Nesitikėjome tokio rezultato, nes negalvojom, kad mazgų pajėgumas ir rezervo ribos yra tokios, ganėtinai nemažos. Baigdamas pasakojimą pasikartosiu. Macan yra puikiai subalansuotas ir įvairiapusis automobilis. Tuo pačiu jis man priminė situaciją, kai matai kokį nors neragautą patiekalą ir sakai, kad ne, nenoriu, nes skanu nevalgysiu, bet paragavus akise pradeda kaupti ašaros dėl to, kaip klydai ir kaip tai skanu. Man su Macan nutiko lygiai taip pat. Visada jį žiūrėjau kiek skeptiškai, bet dabar galiu pasakyti tiek. Esu išmėginęs daugiau nei 200 įvairių automobilių ir šis Macan yra vienas geriausių kada nors. Toks geras, kad drąsiai jį dedikuoju į top trietuką savo geriausių kada nors vairuotų automobilių. Dažniausiai po bandymo lengva ranka padedu raktelius ir tiek. Šį kartą skirtis buvo labai sunku. Bet vilties yra. Tokį Macan turbo galima nusipirkti ir tam prireiks maždaug 70 tūkstančių eurų. Dizelinį ar mažesnius benzininius variklius turintys Macan kainuoja ženkliai pigiau, todėl vilties dar daugiau. Taigi, įsigyti Macan nėra pigu, bet jis vertas kiekvieno už jį sumokėto centų.